Nu ką, susimaišom jaukus. Su draugu Simu maišysim viską vienodai. Tubertinį yellow. Yra po du pakelius. Ir truputį saldimo. Pradžiai pirmą maišymą, manau, padarau su vandeniu, kad atsidarytų jaukas. Nu, po truputį išbrinks jisai. Paskui darysim antrą drėkinimą su saldikliu. Ir dar, jeigu reikės, dar trečią. Tai palaukim 10-15 minučių tarp drėkinimų. Ir galėsim žvejoti. Sveiki, draugai. Sveiki, žvejai. Tai su jumis sveikinas klubas Fishing with Style. Aš Simonas ir Edvardas. Tai šiandien sugalvojom važiuoti pažvejoti Nemuną. Kaip visada bandom pramušti Nemuną ir Nemuno karščius. Realiai nebūtumėm važiavę žvejoti, bet gavom naujas aprangikės. Tai sakom, davai, važiuojam, išmėginsim aprangų, kaip atlaiko saulė, kaip atlaiko šilumą. Ir to pačiu kaip tik pažiūrėsim ir pamėginsim kažkokį filmuką jums susukti. Tai vieta Nemunas ir esam už Pagėgių. Užpraeitą savaitę buvom atvažiavę biški į kitą vietą, bet šiandien ta vieta užimta. Tai pavažiavom biški toliau ir radom tokį neblogą krantuką. Tai ką, kaip Simas minėjo, gaudysim karšį ir gaudysim netradicinių būdų, tai tandemų, kai sėdėm vieną šalia kito. Ir praktiškai iš vieno taško, šiandien taškas apie 30 metrų, abudu vienu atstumu, vienodas jaukas. Ir iš to vieno atstumo, su dviguba jėga, dvigubu šėrimu, bandysim prisikviest tą galiūną karšį Nemuno. Ir iš tikrųjų mums naujas būdas yra planuose, kaip klubui padalyvauti šiemet bent vienose tandemo varžybose, tai bus kaip ir praktikėlė, abudu nesam gaudę. Taigi jūs pamatysit, kaip mes mokinamės ir kažką gal jūs išmoksit ir mes tuo pačiu mokinsimės, kažką atrasim, kažką bandysim suvilioti tą karšį. Aišku, nežinia, gal kips ir kita žuvis, bet kas kips, tą gaudysim. Bet pagrindas karšį šiandien ir ką, bandom gaudyti. Baigi šiandien, jau gazuoji? Mhm. Tu tą medį nespaikai, bet
Štai ne tos bokštus įtaikos. Oi, blemba, aš daug toliau mečiau. Savo. Daug toliau. Ten buvo gražus labai dugnas. Čia nebus per, čia seniai perandė. Nu, blemba, šiaip pat atitraukiau. Šiaip man nekliuvo. Tai kažiais. Čia labai patogus. Nu, gerai, kažiais. Praeita, nu. Man šį reiklą nekliuvo. Nu, ar jis nekliuvo. Gerai, tai ten daug toliau variau. Štai. Ir tai ten, kur gaudžiau daug toliau. Bet turiu tą klipą, žinok, prieš. Jau ką gali į tolesnį pareikti, žinai. Nu, atsimink, kad jauka. Jaukas. Arba mečysim šis urikos. Nu. Kur tu varai bokštus? Mhm. Nu, varai tai bokštus. Tada. Ir ten į tos medis varau. Bus bus kujovai, aš ten varau į bokštą. Varau šį bokštelį. Čia kviek gerai, ne? Mhm. Nu, tik taip. Kolkį dabar taip patraukiu prie turno. Ir kurtas. Ketvirtą varysiu. Taip, galbūt, kad tavo pavadėlis į mano sistemą išlaikytų. Tai va, reikia išmokti kažkaip. Gal dar tik iš toliau vienas kitas, žinai. Nesupranti, dabar srovė, kadangi neneš, tai nesusipainiu, nes nepaneš. Paneš mums tik tais tą valą tiesiog ant paviršiaus ir viskas. O dugne jis nukrenti viskas. Kaip per varžybas, kur čia yra laikas šėrimui? Kiekta? 10 minučių. Jeigu nepasikeit, bet šiaip 10. Ar 5? Aš ten per atis, ne? 10. 10, atrodo. Nu tai. Ta lyg tais jau. Manau, kad užteks. Užteks, pasižiūrėsim. Kažkaip atrodo. Galėjo toliau turėtų būti. Nu, aš 7 turėjau, kiek tu? 4. Sakai, bandom. 4, tai yra tas porą minučių permetimas. Tokiais laikam atsilios pradėsim, ne? Gali būt. Kiek gramų širiklą dės? 90. 80 gal bandytum. 90. Duot? Ne, radau. Nu, kad tu man nesidavė.
Tai varom be gyvų dabar, ne? Kurį laiką. Po 20-20 daug yra. Tai man trumpo pavadėlį bandyti. Nu, jau reikia trumpo. O jeigu lemba reikia auką, jau eik pratermešti. Nuo nuodos iš kurio aukšlės. Kablį didelį dvylį? Mažiuk. Nuo 12. Ir mažiuk kablį. Kablukas. 10 numeriuką. Ir bandau 12-11. A, ne, 12. 12. A, jo. Botkį. Banau sodę bandau. Pirma žuvis. Gar kibim buvo. Arba čia ne žuvis. Kiek bandau? Atsisukau, per žiūriu, buk, buk. Ten. Bandyk, buk. Ne, yra. O, vyruk. Karšis? Aš tik net neturėsiu šiandien reikalų. Karšis? Iškart, seniukai. Iškart. Opa, pažiūrėjai. Opa, opa. Pirmas žuvis. O kamerą tavo jums, ne? Jo. Visas apsidaužęs. Tai gal netrumpinti man? Gal netrumpinti? Žiūrėjai, turiu tokį. Bet man ilgesnis. Nu, tada bandau tokį, matysiu jums. Pirmas karšiukas, pirmas metimas, pirmas karšiukas. Pavadėlis. Opa. Kaip visada iškrem. Pirmas karšiukas. Visas maurės. Kas? Ant ko užkibo? Žiūkai trys. Kliuvinių nebuvo parsitimti? Ne, labai gražiai jis. Gerai, aš tada bandau matylių. Nu, matyk. Bet to vėjo, žiūrėk, iš vis nėra praktiškai. Tai dabar nedėkim nieką jauką. Žiūrėsim kibimai. Bus ar ne. Ką ten darau, darau. Tiesiog žiūriu. Action. Šiaip pataikiau. Nusitės. Nekalau, nes nebuvo tempi. Visų kad duodų kažkas. Aš jau sakėm, su pirmu metimu, jeigu žuvis yra, tai blogas ženklas. O, buvo geras. Turi? Ne. Arba per staigį. Visi gal. Tik palau. Aš nejaučiu jokio sunkumo. Ne, jis palėtų jis pačiu. Kulak. Gražu, vis, lakit.
metam, minutę permetam. Turim tą. Yra? Yra. Nepastebėjai. Ne, mačiau kai kitas, kokas pramažės. Buvo užkitas pavadėlis, jau žinai. Trys metimai, trys žuvis. Jau gerai. Nesidrėkile. Žiūrėjau, kaip tai norėjau. Nes nenoriu aušlę prisišaukti. Oidiš jau patauk. Dakas iš karto labai šilta, tai... Ketvirtas metimas, dar vienas žuvis. Dzikus pastoja įdėdė, ne? Kalbė. Kuzmės, iš kart kelim. Tai aš bandau kombinaciją su matyliom ir... ir nenori nieko. Lakiukas. Nu, pagaliau ir aš kažką pasikabinu.
Abeji. Dvikvarai. Du dvikai, vienas raudonas. Turiu minties raudonų dvi. Uo. Lakis. Pagaliau. Gerai, tai dabar bandom dėti vieką. Ir dėsiu vieną dziką. Pažiūrėsim, kaip tu veik. Tai ką, kebra, uždėjau sliekiuką ir vieną dziką. Iš karto kibimo reikia išlaukti. Tai lauksim kokias 2 minutės ir permesim. Nes uždėjau 3 dzikus iš karto kibimai. Įtempi, kartais net nespėjai įtempti, o jau su jautriu kotu iš karto jauti, kaip vibruoja daužo per galūnę ir jaučiasi per visą blanką. Taip, pirmo žuvis ant lieka ir ant dzika. Mažiukas, plakiukas. Einam, vėl susidrėkinsim pašarą, nes iš karto jaučias pavėl biškį. Yra. Karščiai bus gerai. Kuo daugiau eksperimentuosite savo žvejybose, tuo bus geriau. Atrasite kombinacijas. Ir žuklė pati bus produktyvesnė. Antriejų dzikų. Aha. Iš karto stambesnis žuvis. Tai man šviečias, kad reikėtų gal kablį didintis ir biškį dar stambesnį. Stambesnį masalą. Manai? Bet to. Nu, 3 dzikai va stambesnis. Gali pamėginti, o pavadėlis nuo 12? Nu. Nuo 12, nu. Gali pamėginti didesnį kabliuką, nu. 9 valandas, oras kiek užsakyt, vėjuką nėra. Biškių odai pakilė, bet nieko. Turim purskalų. Svarbiausia, kad žuvis kieptų. Tai kimba žuvis gerai, tai ir užmiršti ir uodus, ir užmiršti, kad valgyti nori, kad reikia atsigerti ir panašiai. A ne? Jo. Teisingai sakai. Bet namo vis tik reikia neužmiršti grįžti. Jo, namo reikia neužmiršti. Na, kiekvien žvejys, manau, turi namuose gerą priminimą, kuris paskambin. Sako, nuduodu, išduliai. Ir grei susirinki daiktus, šmutkės ir leki namo. Turi? Jo. Kažką didesnį. Ačiū, čia bus didesnis. Žodžiu, 3 dzikai.
dirba ant plakio. Galvoju, dar reikia bandyti dar pramuštą matylį. Galvoju nusipirkti iš kitų, kai sabinau žuolį. Galvoju. Taip, smagiai buvo. Toks kvintai. Bup, bup, atmetė. Bup, bup, ir iš ką atvažiavim. Jis lieko? Žiūrėk. O, tu, tu turėjai už šoną gal? Ne, ne, ne. Gal, žinai, prasisuka kažkaip. Ne, ant trijų dzikų. Ant matylio irgi plakis. Ger, buvo, buvo karčiai. Stabdė, suleidžiu. Aš dabar įėdį. Tu jeigu pajautis tokis ir netgi gali, ne, kad per brovkį iškelk kitą, atsistoja netgi čia ant tos. Nu, pavyzdžiui, Klaipėdai ten vienoje vietoje gauda, tai yra kažkoks tai vamzdis paties taip šonai, žinai. Tai kiti ten stojas ant platformos viršaus. Yra, yra, žinau. Matyt, auga jūs, žinai. Supranti, dar pakilęs yra. Tai mes skaityk tą žolės kabinam, kur... Jo, jo, va, va, kokie žalių yra. Tai realiai, kol visai nenusies, Nemuns tol mes taip ir žaisim, žinai. Ne, aš sakyčiau, da čia, da čia, da čia baisi vieta iš viso. Ne, ne, čia tai ir normaliai čia yra. Tai va, va, kaip, kaip, kaip turiu minti, jeigu gaudinam dar į priekį kokį 6 metrus, mes greičiau įsikrautumėm ir nerautumėm į brovkį. Nu. Nu. Daug greičiau, o pavyzdžiui, dabar, kai man paprastai turėjau kibimą, tik tai buvo pakyba ir man iš karto pradėjo eiti, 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 žinai, tai realiai neturi daug, daug, daug vietos su juo pažaisti, nes iš karto brovkį, o, o iš karto forsuosi ir žiūrėk, nebebūsi iš karto žuvies. Man irgi ramant beis. Dabar kiekas yra žaliausia. Tiesiai žolės karučiai. O. Dubletai. Ant matyliuko. Pas mane. Dviejų matylių. Ai, dzik, dzikiuką dar įdėjau. Dvi dzikai pas mane.
vėžlys. Arba geras ženklas, arba blogas. Nu, dar šiandien kažkaip dar saušlis nepagavai, turėjo aušlį vienus kabinės. Čia grundų. Parodyk. Ne, ne, šūnų pasuk. Ne, čia net nepaužys, čia tas, kur būn jūrui, nu. Grundų. Grundų. Opa, opa, vakaras tai atsidienas, ne? Na, tokį vakarį, tai žinai, praleisti namus prasidėti, nu ne kažką iš tikrųjų yra, ne? O kiek prasėdėm, kiek? Jo. Nelabai iš tikrųjų tas matylius. Grįžtu prie dzikų. Bandysiu kelius į jauką ir dzikus ant kablių. Tu ant slieką varai? Jo, bandau ant slieką. Tikrųjų. Turėjau porą gražių kibimų. Atmetimais. Nu, kalbėk. Nu, manau, platys. Iš karto rimtesnis kibims. Blamba, gal ir karšis. Gerai, eina, kuo tu čia, ne? Blamba. Taip patalus. Davai. Aha. Arba, nesuprant. Piks, piks. Gal žiobrius? Žiobrius. Opa, geras, geras, geras. Geras žiobrius. Tai komandinis darbas. Geras. Nu, neblogs, neblogs šis žiobrius. Sakau, kad... Nu, iš tikrųjų nesupainiosi. Tokia piktuma, tai... Žiobriukas. Nu ką, mūsų laimikis, stengiamės, darėm, bet kažkodėl tai taškas išsijungė. Ir šiaip jau laikas namo važiuot. Šeima laukia. Šiaip kažką, tai nežinau, nuo manęs veikia pagrindė dzikas, to virgėme. Jo, didžiausias žuvis. Karšiuks. Ir žiobris. Žiobris. Iš tikrųjų, palyginus su praeitų kartu, tai daug mažiau sugaudėm. Ten būtų, jau, atrodo, geriau sugaudė. Nu, gal geriau, iš tikrųjų, tai aš... Visą praeitas iki buvo geriau. Aš realiai apie valandą, gal daugiau negu valandos, gaudžiau, bandžiau su atsilieką statyti. O Edwards, irgi bandėm daug kombinacijų, jeigu iš tikrųjų būtumėm gaudę vieną dziką, trys, du dzikiukai, tai būtumėm antrą tiek prigaudę. Bet tikslas buvo pasatyti karšį ir eksperimentuoti. Nes gaudėm tandemų, viens gaudėm tų, kis gaudėm tų ir bandėm pažiūrėti, kaip kokia žuvis, kur pasistatys. Tai va, iš tikrųjų, eksperimentavom ir publiškai pamatėm, kaip tas eksperimentas vyksta, kiek laiką tėm, kai eksperimentuoji ir ieškai. O šiaip taip pamai, smagiai praleisti laiks, iš tikrųjų. Jo, paleidžiam žuvį, spauskit like, prenumeruokit. Jeigu patinka tai, ką kuriam, ką rodom. Jo, ir svarbiausia, palikit savo komentarą. Pasidalinkit su savo
savo kažkokiais įspūdžiais, pastebėjimais ir tikrai smagiai padiskutuosim. Nu ką, paleidžiam šuvį. Ačiū, gerą žvybą. Nešam paleidžiam. Su jumis buvo klubas Fishing with Style.